Tai šiandien atėjo kirvis, nors atrodo kaip keptuvė. Pasiėmiau iš Omnivos ir atėjo iš armijos civilių pjūklelis. Pasižiūrėt, kaip čia atrodo. Neblogai. Neblogai. Fainas sodinis dėželis. Jo, tai bandysim kirvuką ir pjūklelį testuoti kitą savaitę. O dabar tik pabaigiau daryti video, kurį jūs jau matėte. Tikiuosi patiko, eina savo, tikrai labai labai užtruko. Užtruko vienis rinkinėti kadrus iš Bali. Aš dabar kaip tik tvarkausi šitą reikalą ir iš Bali hardo keliuosi į gerą hardą. Nes Bali hardas kažkaip pastrigo. Ta prasme, gadinasi formatas, gadinasi failai jame ir nežinau, kiek pavyks išsaugoti, kiek ištraukti, nes žinot, kaip būna, kad užsilaikote savo medžiagą ne išoriniam harde, kuris jau kaip pagal paskirtį yra išorinis hardas, o tiesiog viena iš kompiuterių harde, tai labai dažnai būna, kad būtent tokiuose harduose, iš ką pastebėjau, po kažkurio ilgesnio laikotarpio pum, jo pradeda lūžinėti, neišina atsidaryti, nepaleidžia arba labai ilgai krauna, o jau kopijuoti tą tokį apgedusį failą į kitą hardą yra labai sudėtinga. Nežinau, tai va turiu šitą problemą, tai reikia dasimušti su Afrikos klipais ir su Bali. Visas kitas keliones jau saugiai esu iškėlęs, viskas gerai su tais, bet va šitos dvi keliones tai va, tikrai čia užtruks, kol viską perkels, nes dabar kilimo greitis tai tragiškas ir dėl to, kad tie failai yra tokie apgadinti. Tai va, truputį užtruko tų išrinkimų kadro, kas lieka būtent už kadro. Tai nežinau, kaip jums atrodo, gal kai kuriems iš to va vlogo jums parodžiau, kad na, ta tokia vloginimo kita pusė, tą tokį gal sunkesnį darbą, nežinau, aš to darbo neįvertinu, bet nu tikrai reikia įdėti ir pastangų, patys, kiek pavyzdžiui užtrunka su dronu skraidyti, jį ten pakelt, sureguliuoti, po to būna jisai nušoksta, su follow funkcija, tu važiuoji toliau su dviračiu, o dronas stovi, tau su juo reikia vėl priskrist prie savęs, vėl save užmėti, tai aš taip pasiskaičiavęs, va tai va kelionėje, jeigu tu nori padaryti drono šotą, tai plius minus apie 20 minučių iš karto atima laiko. Vien pat sustojimas, sugalvojimas idėja, kur skrisi, kaip skrisi, išpakavimas drono, pakelimas, sukalibravimas, suskraidimas, vėl nusileidimas, supakavimas, vėl į dviratį įdėti ir po to vėl važiuoti keliu. Tai taip plius minus apie tarp 15 ir 30 minučių užtrunka pakelimas drono. Tai kai tu įkeli, žinai, kad tas truputį atims laiko, bet na, patys matot, kad drono kadrai visą laiką gaunasi tas toksai vlogų pagyvinimas, na ir juos tikrai verta daryti. Bet čia aš kalbu apie keliavimą dviračiu. Jeigu tai va, apie stotį ar dar kažkur, tai su dronu viskas paprasčiau, greičiau, bet kai su dviračiu, nu, tu turi nusižiūrėti kažkokią vietą, tas pats išpakavimas, nu, žodžiu, užtrunka. Dabar ir norėjau labai šitą jums parodyti tą, va, tų dronų niuansų. Ir ten, kur matėt vienoje vietoje, jis taip labai staigiai sujudėjo, tai aš jį gaudžiau iš apačios ir netyčia su savo priekiniais pirštais paliečiau sparnelius.
Tai pirštų nenutarkavo, nu, kalė gerai, bet nenutarkavo, sparneliai skilo, bet dronas vis tiek išliko vietoj ir tada jau aš jį nutupdžiau paprastai. Bet esmė tame, kad kai sparneliai skyla, tu jau būtinai turi juos keisti. Nes pats šiaip dronas, jisai gali skristi suskilus į sparneliais, bet tada labai kompensuoja, labai vibracija yra ir sakė išmala guolius. Tai reikia būtinai keisti sparnelius, nesvarbu kokio dydžio yra įskilimas. Tai kas turite dronus, turėkit šitą mintį. Taip pat kol karantinas, tai pradėjau savo truputį tobulinti Instagramą, jį pildyti. Tai čia pasidariau tokį kaip šabloną, kaip turėtų atrodyti pas mane highlightai. Tai bus ir žvejybos, visos šalis, kuriuose buvau, visos kelionės. Tai va būtent sudėsiu į highlightus Instagrame. Kas dar nesikat manęs Instagrame, tai užsukit, galite rasti nuorodą apačioje prašymė, arba tiesiog suvesti Aurimas keliautojas. Nes visgi tikrai turiu labai daug tom visokių tų storių ir panašiai, niekas nėra išsaugota. Tai dabar tikrai užtruks nemažai laiko visus tų storius atsekti. Tai pagalvau, kad būtų turbūt optimaliausia ir geriausia, tai storius highlightus sudėti pagal šalis. Lietuva, Latvija, Estija, Suomija, Norvegija, Švedija. Na ir ten pabandysiu pagal vlogus, pagal datas atsirinkti, kas buvo įdomesnio, kokie įvykiai, ką aš aplankiau, ten trolių liežuvis, panašiai, Nordkapas, tai va toks va momentus sudėsiu į highlightus. Man visą laiką kelionėse buvo tas toksai faktorius, kadangi aš vlogindavau kiekvieną dieną ir dabar kiekvieną dieną vloginu ir dedu storius į Instagramą, tai ypač kelionės metu tu kartais galvodavai, kur daugiau pasireikšti, kur daugiau papasakoti, ar storiuose, ar vloguose. Kai kurie sakydavo, kad aš daugiau net storiuose papasakodavau negu vloguose. Nežinau, kokia jūsų nuomonė, parašykite komentare, kas jums atrodydavo, kur mane labiau žiūrėdavo, ar storiuose, ar vloguose. Tikrai nemažai mano draugų sakydavo, kad nu, man sako, tavo vlogai too much. Sako, man užtekdavo pažiūrėti storius ir sako, viskas, man užtenka. Kitiems atvirkščiai, kiti mėgsta pasileisti vlogą ir tada viską peržiūrė. O kiti viską žiūrėdavo. Bet man taip nesinorėjo, kad ir ten pasakočiau vienodai. Tai kartais tai pagalvojau, gerai, šį kartą gal daugiau vlogę papasakosiu, o storiuose mažiau. O kartais atvirkščiai, storiuose kažkokių detalių daugiau įdomesnių, o vlogę taip biškiai neutraliau. Bet čia tik taip kartais būdavo, aš visą laiką, man asmeniškai prioritetas visą laiką buvo YouTube'as, man Instagram'as, nu, tokia, programėlė, appsas, o YouTube'as man kažkaip rimtesnė platforma, video platforma, tai aš visą laiką stengdavosi tą spaust kokybę ir įdomumą ir informaciją būtent į YouTube'o vlogus. Bet dažnai žmonėms būna per ilgai tie vlogai, per daug minučių atingi žiūrėti visą, tai jiems paprasčiau stories praskrolinti. Tai čia iš jūsų pusės tu, va, tą aš jaučiau. Bet sakau, asmeniškai, tai aš kažkaip stengdavausi vlogus daugiau dėti info, bet nesinorėdavau ir to Instagramo taip nuskriausti, nes jis tiek ir ten nemažai sekėjų. Tai va, man šitas kelionėje būdo toksai kartais pasiplėšimas pačio savęs, kur daugiau reikštis. O dabar, kai karantinas, tai iš viso ir ten labai sunku kažką sugalvoti, sukurti. Turint omeny, kad stengiuosi vis daugiau sėdėti namuose, nors kartais tenka va išeiti kažkur, bet jau vengiu, tikrai vengiu. Sergančiųjų skaičius kyla, užsikrėtusių žmonių skaičius kyla. Aišku, vieni sako, kad čia bus taip, kad visiems reikės persirgti kaip kokiais vėjaropiais. Na, tai yra tiesos mano, bet asmeniškai aš tai tikrai nenoriu susirgti ir ypač kokios kelionės metu. Tai visgi, manau, bandysiu ieškoti tokių vietų, gamtos vietų, žinoma, ne parkų ir panašiai, kur išėtų daugiau praleisti laisvalaikį ir sugalvot kažkokį turinį. Tikrai ne Kleboniškio miškas, šiandien tėtis buvo mano nuėjęs į Kleboniškio mišką, sakė, pilna mašinų, pilna šeimų, panašiai, nu žodžiu, blogiau negu Akropolį. Tai bandysiu ieškoti kažkokio tokiesnių vietų, na ir ten, nežinau, pastovyklau dar kažką pasigalvoti. Ir man geriau bus, ir jums geriau bus. Na ir vengti žmonių kontaktų. Na, o jeigu jūs turite irgi kažkokių vlogų idėjų, tai žinokit, pilnai išklausysiu, nes patys turbūt suprantat, kad mano dabar situacija irgi nepavydėtina, kaip ir jūsų visų turbūt daugumai, bet aš kai kuriu kiekvieną dieną
turinį, taip atrodo kartais, o, taip galėčiau šiandien pažiūrėti kokius 3 filmus iš eilės, pačilinti, bet tada atsinim, blemo, juk reikia kažką sukurti vlogui, kažką, kokią temą, nufilmuoti panašiai, o kai tu esi, va, 12 kvadratinių metrų, 10 kvadratinių metrų, tai tampa jau tikrai nemažas iššūkis. Na, dar galėčiau ką padaryti, tai iš kaimynės pasiskolinti stogo raktą, nes yra liukas pas mus laiptiniai ir ant stogo įsikurti. Galėčiau su kokio rinuko pašaudyti. Pažiūrėčiau, kaip rajonas atrodo nuo stogo, nes karantinas dar tęsis, reikia tikrai kažką pagalvoti. Ir jeigu jūs kažką pagalvojate, tai būtinai parašykite. Iki.